Sveiki draugai, sveiki visi. Nu ką, kaip matote, mes jau ant kranto. Truputėlį vėjukas yra šioks toks. Manau, gal jisai mums nestipriai maišys, bet kaip sakant, nu, pabandysim. Pabandysim, pasėdėsim, pažvejosim, pagaudysim. Taip, šita vieta vadinasi, teoriškai tai yra Kauno Marios, praktiškai tai iš tikrųjų, nu, aš visą laiką sakau, čia yra Nemunas, bet kažkodėl tai jie čia dar vadina Kauno Marios. Mano nuomonė tokia, Kauno Marios ten, kur yra platu, kur čia kaip normaliam Nemune, tai yra Nemunas. Tai tik tai kol kas tiek. Tai kągi, žuklė fidelinė kaip visada, imam, sėdim, bandom, gaudom ir nuo ko pradedam. Aišku, pradėsime nuo to, kad reikės pasinaudoti dyperį. Reikia susirasti žvejybos tašką, tai geriausias mūsų draugas, tai be abejo dyperis, aš jau ne vieną kartą jums rodęs ir ne vieną kartą pasakojęs. Šiandieną gal truputėlį bus daugiau ir truputėlį išsameu, būtent kam fideristui reikalingas dyperis. Kaip surasti vietą, kaip pasirinkti tašką, viską mums parodys dyperis. Nu ką, bandom, sėdim, gaudom. Kągi, draugai, bandom savo geriausią draugą dyperį, užsimetam ir žiūrime, kas tenai pas mus darosi dugne. Kas yra gerai padaryta pas dyperį dabar, ne taip ir seniai čia tas dalykas, gal kas nors dar nežinote, jau galima matyti, šitoje vietoje rodomas yra atstumas užmetimo nuo kranto. Nu dabar čia vėjas jau muša, aš užmečiau 50 kelis metrus. O dabar jau 42, 41. Nu, patruputį mušas į krantą. Man net viniot nereikia, jį tiesiog bangelės muša arčiau mūsų. Kaip matote. Bet va tas dalykas patogus. Gylis 7,3, ką mes turime. Žuvies kažkokios tai per vidurį. Dugnas realiai pakankamai kietas. Dar vienas pliusas, ką galima padaryti, prisitraukti, išsididinti. Anksčiau to dalyko nebuvo, kaip matote. Išsididinam, pasižiūrime dugną. Kai matote, dugnas kyla. Nu, tai mes lipam į brovkutę jau. Atstumą matote čionai, gylį 6,6 metro ir po truputėlį mažėti turėtume. Ai, kaip gerai pataikiau momentą, kai vėjas lengvai nurimo. Ir užsimetė jis pas mus pakankamai normaliai. Taip, atstumas nuo kranto 54 metrai, gylis 7,6 metro. Nu, išsidinus matosi, kad čia smulkios žuvies rojus, toks vaizdas, kad čia labai daug visokios žuvies, viena kita stambesnė. Ir dienos palėtė mums ką piešia. Mums rodo paprastą variantą, kad, ta prasme, kuo šviesesnis dugnas, tai tuo jisai yra kietesnis. Tai yra geltona, oranžinė, tai labai kietas dugnas, o sakykime raudona, violetinė, mėlyna, čia kas kaip priimsite, jisai yra minkštesnis. Tai pakankamas kažkoks tai nėra didelis dumblo sluoksnis, sakyčiau, ir gali būti kažkokia sena žolė suvirtusi galbūt, bet tikrai nelabai storai. Mums reikia svarbiausia prasitraukti, susirasti brovkės apačią. Mes atstumą daug maž matome. Ir tai vėlgi, fideriniai temai tai yra labai patogu, kadangi galima šitą atstumą ant koliukų persinešti ant savo fiderio. Nu, daleiskim, va, dyperį užmečiau 53 metrus ir matau ten ant 48 brovkė prasideda. Atmetu aš ten 4-5 metrus atgal. Ir gaunasi, kad atsitraukęs nuo brovkės. Ir ant koliuko atsimiroju. Ir turiu tai, ko man reikia, kur mes galime žvejoti realiai. Nu kągi, dar kartelį užsimetam žmoniškai. Daug mašiau truputėlį susipažinam su dugnu. Žodžiu, nėra labai išraiškinga liaudyje vadinama brovkė. Bet šiokia tokia yra. Ir ten pagal dyperio duomenis piešia tokį truputėlį kietesnį dugną. Nėra kažkokių žolynų, nėra ten kažko tai baisaus.
Vienu žodžiu, dabar mums reikia vėl susirasti tiesiog brovkutę. Na, žuvies truputėlį matosi. Taip, 40 metrų. Ne, mažiau čia. 37-38, man matote? Ir kyla. Nu, vienu žodžiu. Padarysim taip. Ant koliukų dabar nueinam, atsimenuojam 40 kokius 5 metrus. Ir mes dar papildomai truktelsime su skanavimo švinuku tą pačią vietą. Papildomai pasitikrinsim. Ir manau, kad mes plius minus toj vietoj ir nusėsim. Tai viskas gerai. Vienu žodžiu, 45 metrai. Labai gerai, kad yra ant dyperio, kad rodo būtent tą atstumą. Tai labai supaprastina mums viską. Ką, einam ant koliukų? Taip, ką mes turime? Turim šniūrą 3 metrų. Imam savo fideriuką. 10 skanavimo švina. Arba šeryklą, arba skanavimo švinas gali būti. Tiesiog pasidedam ant žemės, palei pat koliuką, padarom apsukimą. Ir viskas, ir miruojamės. 3 metrai, tai bus 1, 2. 16. 48 metrai. Nu, užsiklipsuojam čia. Pasirenkam tašką kitam krante. Nieko tokio išraiškingo nematau. Nu, aišku, reikės palaukti. 42 gramų švinas skęsta metrą per sekundę. Plius minus, taip kad čia 7 plus, jeigu gerai atsimenu, gylis. Dugnas minkštas. O kaip ir dyperis rodė, ten nėra labai didelis dumblas. Truputėlį akmenukų kažkokių. Aha, jau lipam po truputį į brovkutę. Per vidurį stovi raudonas bakenas, tai aš truputėlį kreivai taip mesiu. Gal man bus aiškiau, patogiau, nes kitam krantė, sakau, nieko tokio išraiškingo nematau. Nu va, ką dyperis rodė, tą ir turime. Labai labai lengva dumbliuko sluoksnį. O prieš pačią brovką truputėlį gilesnis. Ir brovkutė prasideda. Matote, kabinau jau kažkur. Op, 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 op. Viskas prasidėjo brovkė. Tai vienu žodžiu, viskas gerai. Principe, tikrai esu nustebęs. Dyperis atstumą pakankamai gerai rodo. Netgi labai neblogai rodo. Kaip matot, ant kauliuko atsimeravus, vat, ką jisai piešia, tą mes ir turime. Gerai, nu ką, reikia įsitraukti savo gyvastėlį visą. Pirmas metimas, kaip ir minėjau, tik su jauku, 40 gramų šeryklą. Jėzau, prieš vėją. Mums svarbiausia dabar išsiaiškinti, ar jinai normaliai stovi ant dugno ar ne. Labai ilgai užtrunka, kol nusileidžia.
Ir dabar labai ilgai užtrunku, kol surenku valą. Šiaip reikėjo merkti viršūnėlę į vandenį, kad greičiau nuskestų. Ką mes paskui ir darysim. ₹40 stovi kaip įkalta, tai kaip ir labai gerai. Gerai, ką imamės dabar gyvus? Gyvastėlį. Zukelis. Ir aš labai labai nedaug matuliuko dar į dzikelį plimt. Ir viską mes taip susikarpame. Žodžiu, realiai gyvo kaip ir nebus. Bus gyvas karpytas, trintas. Tas dalykas aišku užtrunka, bet kaip sakant, reikia padirbėti. Nu, toks pirminimų žiūkinimo, aš manau, tikrai viskas bus gerai, kadangi čia liks ir pažeisto gyvo, ir tyrelės. Nu, man dar Mariusia patinka truputėlį taip pinkučių. Aš jas tiesiog paleidžiu bėgioti, kiek pateks, tiek pateks čia jų. Matote, ir gyvų papuola, ir gyvų, negyvų, gyvų tarkuotų visko, ir pinkutė viena kita. Nu va, dabar aš jau skandinu. Ir laukiam kalnusės. Bimt atšovę, matėte? Tai reiškia, kad mes jau ant dugno. Truputėlį prisukam ir nusipurtam. Taip, kadangi didžiulės rovės čia nėra, tai mes galime pakankamai stipriai šeryklą papurtyti ir jaukas nebus taip paliai srovė ir nuvažiuoja. Jis ten truputėlį pakils ir taip pat truputėlį leisi žemyn. Mes dar vieną šeryklėlę netgi papurtysim truputėlį virš dugno, nenuleidę. Kad suaktyvėtų žuvis, kad ten pradėtų ieškoti maisto, kad pradėtų bėgioti vienu žodžiu pas mus po tašką. Viskas, draugai, paskutinė šeryklėlė. Apa. Dabar mes čia tiesiog paimsime be gyvų, su jauku ir kelios pinkos, kad papultų iš viršaus. Papurtysim. Purtimas kaip vyksta? Aš mintysę suskaičiavau. Ta prasme, užmetu, šeryklą atsitrenkia į vandenį ir skaičiuoja. Vienas, du, trys, kol pasiekia dugną. Jinai man pasiekia dugną ant 11 skaičiavimo, dabar aš ją nupurčiau ant 6. Nu, tai vidutinėse vandens sluoksniuose nusipurti ir jinai truputėlį turi tą jauką paskleisti aplinkui. Nu, ant tokio vėjo aš turbūt nerišiu. Gal pabandom panaudoti tinginio pančio pavadėlį. 0,10 mm storio, 70 cm ilgio, 14 numerio kabliukas. Šios dienos sistemėlė realiai standartinė. Fiderinė guma, karoliukas, karabinas, šeryklėlė, be jokio atvado, be nieko. Mano mylimiausia sistemėlė. Kadangi nėra didelio dumblo sluoksnio, aš nematau problemų. Tai prasme, jeigu būtų čia didesnis dumblo sluoksnis, dėtumėm normalų atvadą. O dabar bus mums ir tai gerai. Nu, toksai ant starto. Du dzikeliai. Per užpakalį sumauti. Ir viena pinkutė raudona, kad jis įskirtų ant dugno. A, toks variantas.
Nu va, ir kaip matote, aš truputėlį išvengiu, kadangi aš metu prieš vėją, tai man mažesnė banga išpučia. Jeigu aš bijočiau grinai priešai save, tai pas mane būtų labai didžiulė valo banga ir man ją labai ilgai įtempinėti ir nuobodžiai reikėtų. Man laikrodžio kol kas 5 minutės, nu, bandom tokį ilgesnį laiko tarpą. Vat gali būti, kad greičiau ir mažinsime laiką. A, viskas. Tai liko išlaukti. Labai atsargiai kažkas tai ragauja ir vėl prasidėjo tie tokie pačiulpimai, patempimai. Bet atsakas labai greitas. Nu, kaip matote, jaukas tikrai pritraukia žuvį labai greitai. Smulkios žuvies vienu žodžiu mes čia turim žmoniškai. Nu, kol ten pabandys suvalgyti mano masaliukus, mes per tą laiką dar pasikarpysime atzikelę. Nes tas dalykas tikrai veikia, o aš jau baigiau savo. Vieną porcinkę suėjo į tašką principė. Kaip be būtų, Kauno Marios jos visada pasižymė to, kad čia reikia daug turėti zikelio. Jis tikrai čia veiksmingas. Zikeliai pinkutės. Retkurčiais liekas. Tai pirmoji žuvis, nėra mega didžiulė, ką mes turim, greičiausiai plakis bus. E, toks, delninukas. Op. Nu, gal kas kas gražesnė. A gal tik taip atrodė iš pirmo žvilgsnio. Nu, bet va, žuvį saka žuvį. Nepilna minutė ir žuvelė vėl ant kablio. Vienu žodžiu, sportinė tematika. Gal pasportuoti tik šiandieną pakankamai stipriai? Gal. Matysim. Nedidelis plakis. Žuvis stambėja. Plakis truputėlį didesnis. Kodėl taip atsitiko? A todėl, kad aš masalą padidinau. Taip, draugai, masaliuką aš pastambinau, padariau 3 dzikelius ir 2 pinkutės. Ir šiek tiek stambesnis plakis paėmė. Ką mes čia turime? Eilinį plakį. Nu, bet truputėlį išmara didėja. Principe galiu pasakyti, kad jaukas tikrai dirbantis ir veikiantis, nes jisai subūrė žuvį į tašką. Labai geras pavyzdys yra tai, kad aš dabar buvo vėjo gūsis ir nepataikiau. Numečiau ten, nežinau, nu, 7-8 metrus nuo taško į šoną. Nuputė man vėjo šveryklą. Pralaukiau 3 minutės, jokio kibimo nebuvo. Jokio. O į tašką pataikius, ten 30-40 sekundžių praeina ir prasideda din, jau ten grojam abecėlę morzę mušą. Tai vat, kaip sakant, vat tokia ir žvejyba. Su,
su jauku ir be jauku. Jaukas visą laiką pritraukia žuvį, kaip bebūtų. Ypač sezono metu, kada šilta, jaukas ypatingai gerai veikia. Nes šiltame vandenyje tas visas jų pateikiamas skonis, jisai labai plačiai pasklinda ir žuvis labai stipriai sureaguoja tą reikalą ir priplaukia pasimaitinti. Šaltam vandenyje yra kitaip. Šaltam vandenyje principe reikia žuvį pirmiausia susirasti. Nu va šiandieną vat, galiu pasakyti, dyperis mums labai stipriai pagelbėjo būtent teisingai padėjo pasirinkti tašką. Jaukas labai greit pritraukė žuvį. Nu ir kol kas mėgaujomės pakankamai dažnai skibimais, tik tai, kad nu, ta žuvis dar kol kas nėra ta tokia, tokios, kokios norėtųsi. Nu, bet ir nereikia norėti. Džiaugiamės tuo, ką turime, kaip sakant, ankstyvas pavasaris, reikia pataikyti žuvį. O vat, dar kartą paminėsiu, kaimyną čia šalia gaudė iš ryto, nuo ryto ankstyvo. Nu, tai jis ten taip. Zit, iš ryklą jauką, pliumt ir sėdi rūko. Nu, tai toks rūkimas. Jokio užkrovimo taško, jokio nieko, jokio tempo ir žuvies nebuvo pas jį ten. Pragaudė žmogelis beveik 8 valandas, pagavo 3 žuvytes. Ką aš padariau rezultatą tokį patį per 4 metimus gal. Olio, kas čia pas mus yra toks piktas. Piktas plakis papalė. Buvo visai pakankamai stambi žuvis. Ir librovka beimt. Patingiau atsistoti. Vat kai brovkutė yra, reikia atsistoti, nepatingėti, rankutės pakelti ir persikelti iš tolėliau. Nu, man tai atleidžiama, aš senas paliegęs tinginys. Nu ką, 3 minutės pralaukiame, jokio pimt, nieko nėra, ką tai galėtų reikšti. Pagrindinis dalykas, kas gali būti, o tai gali būti, kad priejo kažkokia tai stambesnė žuvis. Šiaip yra variantai tokie, gali būti, kad priejo karšiokai, karšių būrys nugina, gal jam netinka šitas masalas. Mes pabandom truputėlį pakeisti. Dabar uždėsime matiliukus. O pirmą kartą uždėsiu matiliukus, pasižiūrėsim, kaip į juos sureaguos žuvis. Matiliukas nėra pats stambiausias, bet po truputėlį galim susimauti. Ir antras variantas yra. Antras variantas taip, kad būna, kad jeigu smulkio žuvies daug, būna, kad prieina plėšrūnas. Ir atsistoja ant taško, va tada problema. Tada žuvis tampa pasyvi arba tiesiog jinai atsitraukia. Ir tada jau, kaip sakant, tik tai laiko klausimas, kada plėšrūnas pasitrauks ir atidarys mums vėl taško žvejybai. Tai va čia du pagrindiniai variantai, kokie gali būti nurimus taškui. Aišku, mes tikriname pirmą variantą. Labai tikimės, kad kažkokia kitokia žuvis. Dažniausiai tai būna karšiokas. Nu va, keli matuliukai ir vienas zikelis. Tai tikras kanestas yra karšiokui. Nu, kito žuvis irgi mėgsta. Bet kažkodėl Kauno mariose pagrindinis masalas yra dzikelis, numeris vienas, čia jį visi valgo, netgi starkiai valgo. O, nebereikalo pakeičiau masalą. Jo atsiliepė žuvis nepilnai minutė ir pradėjo kažkas tampyti. Labai neaišku kas, galbūt tai smulkio žuvės sugrįžimas.
pasibaigus laikui, jau prieš permetimą, visą laiką būtinai reikia tokį lengvą patraukimą per dugną padaryti, tokia provokacija. Išprovokuoja kitą kartą žuvį ir jinai užsikabina ant kabliuką. Tai veikia tiek smulkia, tiek stambia žuvį. Dabar lyg tai kažką turim, bet tikrai nestambiaus. Kaip ir matėte, išprovokavau žuvį ne per dideliausią plakį. Su matuliku aš jau nežaidžiu, tiesiog keičiu kombinaciją, dabar dėjau du dzikelius. Šitą kombinaciją vadinasi, pirmą dzikelį maunu kaip koinę, nu, kaip senoviškai slieką maudavo išilgai. Tik tai matot, vienas galiukas lieka, o kitą paprastai pakabinu. Nes šiaip tų kombinacijų yra variantų tikrai labai daug. Ir kitą kartą tiesiog to pačiu masalu pakeitus užmovimą, būna, kad žuvis reaguoja ir pradeda kipti. Su tais pačiais dviem dzikeliais jos galima užmauti, aš nežinau, ten turbūt būdų kaip minimum 8, gal net ir daugiau yra. Iš dviejų dzikelių, įsivaizduojat, galima pakeisti skirtingais variantais ir taip sumasinti žuvį. Nu va, pakeitus kombinaciją, principe atsakas buvo labai greitas, 30 kelios sekundės ir žuvis ant kablio. Nesvajonių išmėra, bet žuvis ir greita žuvis. Labai svarbu pataikyti tašką. Bet kai tokios sąlygos, kaip šoninis vėjas, tai ypatingai sudėtinga. Jau ne vieną kartą pramečiau pro šalį ir viskas, ir nėra, ten nieko nėra, nieks nejudina. Bet tas žuvis yra. Pabandom vieną variantą, kadangi žuvis nestambėja, paimame sliekučio pakarpam, galbūt tai suveiks, nu kažką reikia daryti, negali taip susidėti. Jis lieka dar dzikelio truputėlį, nu tokia masė bus, sliekinė dzikinė. Aprimo vėjas, chybra, darom dajaukinimą. Gal kas nors pasikeis, dabar paduosim į tašką sliekučio. Kažką reikia keisti. Nėra tokio. Nu, intensyvus kibimas yra, bet labai smulkis žuvis. Reik bandyti sustambinti. Arba vėl smulki. Parandė. O. Ir vėl truputėlį stambesnis. Va jum įrodymas, kokia parandė. Matot, betraukiant pilna šveryklą
kriauklyčių. Karts nuo karto reikia pasikeisti kablį, kadangi brandė tokia, kabliukas beldžiasi daužosi ir jisai čimpa. Turėjau tikrai karšinį kibimą. Jau karšinį kibimą su nieko nesumaišysi. Balamt ir kablio nėra. Ką tai reiškia? O tai reiškia, kad parandėje šli labai. Kaip matėte, ten visas kriauklynas, viskas. Ir betampant pirmin atgal, nu, pasižeidžia tiesiog pavadėlis. Jeigu jo nenupjauna, jis būna tiesiog pažeistas. Lisipresnė žuvis jį labai labai lengvai nutraukia. Kas ir buvo man dabar. Dal 10 pavadėlis, pažeistas 100% buvo. Viso gero, gražiai stambi žuvis. Faktas tas, kad sliekai sudirbo, atėjo stambesnė žuvis. Nu tai gal dar tikėkimės bus. Truputėlį pastorino pavadį. 0,12 dabar užsidėjau. Pažiūrėsim, kas bus. Nu, dar pabandom vieną kombinaciją, kadangi pirmai buvo sliekas padavinėjimas, mes nebandėm paduoti slieko ant kablelio. Gabaliukas lieko. Ir porą dzikelių. Štai tokia kombinacija. Nu ką, panašu, kas lieko nelabai nori? Beveik 3 minutės dar nieks nepajudino. Pinkutės, labai greitas atsakymas buvo, labai. Iš pradžio atrodė įdomesnė žuvis, dabar tokia turbūt eilinis plakas, bet reikia pasistengti perkelti. Nu, simpatukas. Nu ką, draugai, tokia nuostabė finalinė nata, aš manau ir baigsime žvejybą. Užtenka. Pasikankinom, pažaidėm, pavargom. 2 valandos praktiškai prabėgo labai greit. Trumpa žvejyba, šį beitą pagavome, nu, kaip sakant, nieko nepadarysim. Šiai dienai užteks, pakojamės, važiuojam namo. Pažiūrim, ką pagavom. Tikrai simpatiškas, bet tik tai vienas toks didesnis, kaip matau. Nu, bet irgi, pritrūkom laiko, galima buvo gal ir daugiau prigaudyti, aišku, tik tai laiko reikia daugiau. Nu va, kai matote, draugai, žuvytės yra truputėlį ir visa gyva paleista toliau aukti, toliau rimtėti, kad sekantį kartą mes pagautumėm didesnį. Principe, stiprus darbas, pora valandėlių. Pirmiausia, aišku, buvo didžiausias darbas atliktas su dyperiu, pasirinkimas vietos, išryškino mums tenais, kur reikia.
Man labai patiko jo dabartinė ta funkcija, kad galima nusistatyti atstumą. Tai labai palengvina filerinę žuklę. Realiai. Užsimeti, matai atstumą. Nu, prie viso to dar galiu paminėti, iš tikrųjų, kad dėl atstumo tikslumo ten plus minus 5 metrai. Tai tikrai nėra didelė problema, kadangi mes dar kartelį prasibraukėm su skanavimo švinuku tą pačią vietą, kur užsiklipsavome. Ir bando dirbti su tašku. Tai va. Naudokitės šio laikiniais įrankiais, dipperis mums tikrai padeda. Ir kągi, nei žvynai jums ne uodegos, iki kitų susitikimų.